Sveiki, krepšinio gerbėjai, jūsų ekranuose Telšiai, Žemaitijos sostinė, Telšių arena. Čia šis girčio kamuolį atkojo klaipėdiečiai, Janavičius reidas po krepšiu, puikus perdavimas. Ir štai taškai, Kantonenas, vokietis Kersas, perdavimas Danieliui Dolinsui. Na, labai nekrenta ir čia ką jūs Briunkė. Prie jo buvo žemesnės Janas su kamuliu. Briunkė ilgai nesvarsto ir siunčia kamulį į krepšį. Štolivoje pozicijoje atsidūrusios ekipos Staniulis. Dolinsas turi laiko prisitaikyti, nespėjant sutrukdyti. Janavičius klaidinamas judesys, labai lengvai pelno taškus. Kokia didžiulė spraga Mažeikių gynyboje. Dolinsas, trys taškai. Auto situacija, misteris prasiveržė pro Maronką, perdavimas Staniulio ir kamuolys krepšyje. Techniškas metimas kairė rankė. Misteris Hoffman, Kolinsui. Ir aukštai pašokęs Kolinsas savo būdingu stiliumi. Gražus, Vaitkaus klaidinamas judesys ir spūdingas prasiveržimas vaikomoje kamuolį. Vaitkaus Lambrechtui puikiai ir čia galėjo ataką baigti neįmonės. Belgas. Priima kamuolį Gailius. Ir vėl du prieš du, puikiai. Maronka prasiveržė slystelį. Vengras dėl to neturėjo geros galimybės atakuoti. Sargiūnas. Kamuolys krodžia tinklelį. Vadas Neptūnas. Kita vertus dar tik pirmoji mačio pusė. Vaitkus. Ir skaityti bus taškai. Gal Dolinsui. Du suomiai gražiai bendradarbiavo ir Kantoneno trys taškai. Kantonenas atgal Poliukėnui. Jo liko Gailius, Poliukėno verpstė graži. Verpstė ir techniškas metimas kairė ranka. Vienas nepataiko net į lanką. 4 sekundės atakai. Bocevičius prameta, bet pats kaip tinklininkas įmuša kamuolį krepšį. Atgal Gipsui. 2 sekundės, viena atakai Gipsas, priverstinis metimas ir jis yra taiklus. Tai sustabdomas Pacevičius, dabar jis ant suolo, pakeitė į Rutherfordas. Kolinsas suranda nedengiamą Kantoneną, ties perimetru nirkšta minėjo kamuolį. Briukės užtvara, Gecevičius čia jau gera galimybė ir Martynas Gecevičius. Leistama ranka, vagė kamuolį. Briunkė pro galinė linija, misteris. Ir Bocevičius. Na, Kolinsas galėjo. Na, kai 4 sekundės. Virgis į Kantoninas, misteris, geras šansas ir 3 taškai. Mas. Be galo svarbus buvo Neptūno polėjo 3 taškis, tačiau taikliu tolimų metimų atsako ir misteris. Deriniai su nugurinė užtvara, ispaniškas pick'n'rollas. Ir 3 Kantoneno taškai. Sargiūnas su Gipsu sudaro gynėjų liniją. 3 gynėjai žaidžia. Girdžiūnas krašte nespėjo Jomantas jam sutrūkų mačais BCF LKL. Jomantas. Dolinsas 3 taškai. Ir rezultatas lygus. Pirmosios pergalė šį sezoną Mažeikius ir gali. Kur krepšininkai būtų nieko prieš laimėti. Ohoho! Misteris. Gytimas dengiamaisiais. Sargiūnas. Nepasimauna ant jo klaidinamą judesių Dolinsas. Bet Deividas. Jomantas. Koks geras perdamas Poliukėnui. Prieš Lambrechtą ginasi gerokai mažesnis misteris ir dabar misteris be reikalo bandė perimti kamuolį. Rutherfordo stepautas. Misteris reabilituojasi po tos kliurkos gynyboje. Prameta Gailius. Bocevičius pirmasis prie kamuolio, dar kartą Deividas Gailius ir dabar jau neklysta. Suomis prieš Lambrechtą. Sargiūnas. Ir pražanga likus 5 sekundėm. Nebeturi pertraukėlės.
Žiekiškiai. Kolinsas vieną sekundę, Briunkė pro šalį. Ir pergalė vienu tašku išplėšė Klaipėdos Neptūnas. 87-86.